Ateities genas. Laidą Ateities genas rengė HAI verslo perkūrimo institutas. Gyva, autentiška, intuityvu. Sveiki žinių radijo klausytojai. Čia Rasa Valtė Balčiūnienė. Šiandien tęsiame tyrinėjančių pokalbių ciklą apie gyvasias neišreikštas žinias, angliškai taip vadinamas tacit knowledge. Neįsisamintos, neišreikštos žinios tai yra gilus, dažnai nepastebimas mūsų patyrimo sluoksnis. Jo susiformuoja per mūsų kasdieninės patirtis, įvairias socialinės sąveikas ir asmeninius išgyvenimus. Šios žinios turi esmingą poveikį mūsų sprendimams, nuostatoms ir kūrybinėms išraiškoms. Tačiau kaip mes galime šias žinias paversti sąmoningomis ir taikyti jas praktiškai. Vienas iš atsakymų slypi vizualinėje komunikacijoje. Tad šiandien mūsų pokalbis suksis apie neįsisąmonintą vizualinę komunikaciją. O mano pašnekovė, Olesia Kiekienė, įvaizdžio ir aprangos dizainerė, mados studijų programos autorė. Labas, Olesia. Labas, Rasa. Labai smagu, kad tu atėjai mūsų laidą. Ir prieš laidą mes jau spėjom pakalbėti, kad greičiausiai viena iš išraiškų neišreikštų žinių yra, kai tau yra įdomu, bet tu nieko nesupranti. Kai tu jauti, kad tame kažkas tai yra, arba kitas žmogus pasakoja, bet tu nieko negali kitiems pakartoti, papasakoti. Tai čia turbūt yra ta išraiška, kad mumise auga, gaminasi tos žinios, žinojimas, kuris tam tikroje aplinkoje, situacijose, matyt, per mūsų neurono tinklus susijungia su mūsų logika ir mes tada galime jas pradėti taikyti praktikoje. Ir tau pirmą klausimą užduodu, žinau, kad tu labai intuityvi, kaip tau pavyksta arba kokiu būdu tu intuityves žinias pervedi į sąmoningumo lygį? Gal čia toks tai tikslus va, manęs apibūdinimas ir yra, ar ne, kad va, aš tiesiog nuo pat pradžios, kiek save suvokiau, žinojau, turėjau va, tą pajautą, labai stiprią, bet negalėjau išreikšti, nežinojau, kaip pasakyt, manęs kai klausdavo, iš kur tu žinai, aš nežinau, iš kur aš žinau, aš tiesiog jaučiu, bet taigi mūsų šiuolaikiniam pasaulyje neužtenka vien vidinės pajautos, tai aš tiesiog ėmiausi analizės, dekonstruoti tai, ką matau, tai, ką jaučiu, ir į mažas detales ir bandyti ieškoti, kas man tai kalba. Kokias detalės atsako. Pradžioje aš gilinausi į rūbą ir galvojau, kad rūbas stilius daugiausiai tai pasako, bet iš tikrųjų po to pamačiau, kad aha, ta pati suknelė, bet kitas kūnas ir mes turim visiškai kitą rezultatą. Ir pavyzdžiui, kas nors, kaip pavyzdį galėtum pateikti. Gal toks tai labai paprastas, čia prisimenu iš savo, kai mokiausi, gal po to irgi tai juoda maža suknelė, princesė Diana ir Tina Turner. Ta pati maža suknelė. Bet efektas tai kitas. Ir skirtingas pasakojimas. Ir pasakojimas, ir netgi, reiškia, kaip mes nuskaitome, tai kaip mes suvokiame, tai viena kūnas, elgsena, balsas, ir kas už to. Man visą laiką buvo įdomu sužinoti, kas už to. Kas tą sąlygoja. Ir atėjau iki motyvų suvokimo, kad visą tai formuoja tam tikri žmonių, arba žmonių grupių, arba kultūros, ar valstybės, ar laikmečio motyvai. Tarpusavio santykiai, galios santykiai. Tai va, tai tiesiog bandžiau įprasminti savo pajautą ir bandžiau save suprasti, iš tikrųjų, labai paprastai, būnant jautriu žmogum, kaip aš tai darau, kaip mano kūnas tai daro. Ir ką, ir gavosi specialybė iš to. Man tavęs beklausant dabar tokia ateina mintis. Matyti yra labai svarbu, kaip ateina informacija iš vidaus, kaip vidinis žinojimas, tiesiog pradėti kreipti žvilgsnį į išorę ir žiūrėti, kokios detalės, koks pasakojimas tą žinojimą patvirtina.
Taip, taip. Ir matyti, tai tu negali daryti iš fragmento, tu turi visumą matyti. Turi visumą matyti, bet ir suprasti, kaip kiekvienas elementas veikia. Ir čia vat kaip tik galvodama apie laidą, žinot, kaip būna, kaip viskas tarsi pradeda tau tą temą rezonuoti, kalbėti aplinka, tai vakar radau tokį terminą, vizualinė antropologija, kur būtent žmonių elgsenos modeliai yra nusakomi, tyriant jų aplinką, išvaizdą, jų pasirinkimus, daiktinę aplinką, visą materialią aplinką ir už kiekvieno daikto yra pasirinkimas ir atsitiktinumų nėra. Mhm. Taip žmonės sako, man atsitiko, neatsitiko, jie visą laiką sako tiesą. Ir mes matome už jų vertybės ir motyvus. Gerai, jeigu mes dabar pabandytume tai, ką tu matai kaip išorinį konstruktą, kaip išraišką ir mūsų šiandien tema yra neįsisaminta vizualinė komunikacija, kaip tu matai, į kokius tu žingsnius sudėtum, į ką būtų galima atkreipti dėmesį? Arba kaip tu tai darai? Pamatai žmogų ir ar aplinką, ateini į aplinką ir kaip tu tą dalyką darai? Aš iš tikrųjų tai noriu pastebėti, kad tai nėra kažkokios labai išskirtinė kažkokia geba. Tai absoliučiai mes visi tą darom nuo pat pradžios. Tai yra, galbūt įdomu būtų pasikalbėti su neuromokslininkais, gal tai yra netgi kažkokios prigimtinės mūsų savybės kaip gyvūninės. Bet mes nuskaitome visi absoliučiai teisingai. Ir pažiūrėkit vaikai, kaip sako, pasižiūri į žmogų, ar ne, ir sako, ta teta gera, o ta teta kelia įtampą. Ir dažnai žmonės taip sako, ar ne, aš pasitikiu žmogum arba nepasitikiu, tik nežino kodėl. Tai aš stebiu, man gal net nereikia jau stebėti, tas greitai vyksta, labai apdaroja, bet reiškia nuoseklumą pasirinkimuose. Ir ten, kur nutrūksta grandis nuoseklumo minties, kas reiškia kūnas, elgsena, kvepavimas, balsas, žodžiai, kurios naudoja, ritmas kalbos, nes aš girdžiu net ne kaip kalba žmogus, bet jo ritmą. Ir tada daiktai, kuriuos jisai pasirinko ir reiškia, yra kažkoks modelis, kaip jisai tai daro. Tai aš matau, kaip žmogus masto. Pagal taip, kaip jisai susideda daiktus, sakykime, ant savęs, jeigu mes taip paprastai imam išvaizdą, jeigu žmogus linkęs kontroliuoti, jis linkęs kontroliuoti visur. Vadinasi, jis kontroliuos savo išvaizdą. Marškiniai bus susekti iki paskutinės sagos. Plaukai bus sukontroliuoti, sutempti. Jeigu žmoguje yra netikėtumo momentas, jisai būtinai pasimatys. Jeigu, sakykime, prisimenu tokią dėstytoją, kuri buvo super mokslininkė, labai labai gabi, labai sumani, bet būti labai neadaptuota tokia. Tai vat, jinai atsimena, kad jai reikia eiti dėstant reprezentatyviai atrodyti, jis įsisega auskarus, jinai apsivelka eilutę, bet kadangi mintis yra visą laiką kažkur jos dalyke, tai jos gumytė plaukų yra vaiko, dukros. Ir tu matai, vat, kaip jinai, reiškia, aš matau, kurio momentu jinai jau nebemastė toj minutėj, toj akimirkoj ir jos mintis buvo kitur ryte besiruošiant. Tu gali net vat, žmogaus elgseną pasakyti iki susitikimo su tavim, kas nutiko, kokiu ritmu viskas vyko. Kūnas, elgesys, kalba, judesys erdvėje ir po to būtent dar vienas elementas, kurio žmonės labai dažnai nenuskaito, tai yra aplinka. Ir dar savo išvaizdą žmonės sukontroliuoja, bet pamiršta, kad aplinka labai daug kalba. Ir teko matyti tokį pavyzdį, labai neseniai praeitą savaitę gal per žinias, žmogus, kuris kalbėjo apie paveldą ir estetiką ir grožį ir svarbą estetikos, savo kabinete sėdėjo ir jo už nugaros plasmasinis vazonas, į kurį susmeigtos vėliavėlės ir verbos. Ką aš galiu pasakyti? Galiu pasakyti, kad tos vėliavėlės ir verbos atsirado ten atsitiktinai ir jis apie tai pamiršo. Ir tai rodo reiškia jo vertybės, ar ne? Iš tikrųjų mes galim pamatyti, nes mesgi žinom, ką reiškia mums šitie simboliai. Verba, vėliavos ir kur jos atsiranda. Kokioj vietoj, kažkokiam netikėtam vazone, tik dėl to, kad jas reikėjo kažkur padėti. Ir tai, ką žmogus kalbėjo, ir tai, kas jam buvo už nugaros, nesutapo. Tai va čia toks vienas momentas, kurį vis ir mudvi, kaip kalbėjom, ar ne, sakiau.
brolis mano išminuotojas sakė, kai aš jo klausiau, sakau, kaip žinot, vat kada tu patikrini vat tą objektą, o ne tą, kodėl? Vieną pasirinkį tikrinti, kodėl, o kitą ne. Ir jisai sako, žiūrėk, kas tipiška erdvėje ir kas netipiška. Koks elgesys būtų tipiškas tose situacijose, o kuris ne. Tas, kuris ne, vat tą verta tikrinti. Tai va, tai man tie nesutapimai yra labai įdomus. Man dabar ateina suvokimas, įžvalga apie tai, kad grožio tikroji prasmė reikšmė arba grožio žodžio vertinys, tai yra proporcija. Taip? Mhm. Gražu tai, kas yra proporcinga. Mhm. Kai mes kalbam apie objektyvųjį grožį, kuris ateina iš gamtos formų, ir tada aš suprantu, kaip tu pasakoji apie aplinkoje netikslumus, mhm. tai ir yra, pirmiausia, ateina jausmas, kad taip. Kažkas tai yra ne taip, ir tada neiš karto klaito jausmu pasitikėti, bet tiesiog pažiūrėti, kas tame žmogumyje yra neproporcinga, netitinka kas. Ir mes tokiu būdu tą intuityvų žinojimą pervedam į argumentų kalbą. Taip, bet čia gal visas tas suvokimas, žinojimas, jisai skirtas ne kažkokiam vertinimui ar teisimui, ar ne, nes tam reikia kompetencijų turėti ir tai, kiekvienas mes esam kelyje, ar ne, kažko. Žinot, man taip atrodo, grožis tai yra tokia savoka kaip ir meilė. Mes labai dažnai galvojame apie meilę labai siaurai. Kai praeini visą gyvenimo kelią, žiūrėkit, kaip senoliai, kaip jie supranta, kas yra meilė, ne, taip ir su grožiu. Ir vat yra tokia savoka, tik tai aš vat ją žinau slavų kalbą, galvoju, kaip čia pasakyti, tokio pabaisos grožis. Bet ta dalis, kur negraži, nepatraukli, chaotiška, kičinė, bet jinai irgi kalba. Tai vat man grožis yra viskas. Ir kičas, ir chaosas, jame irgi matau tam tikrus dėsningumus. Jis turi priežastį būti. Tai tik tai tiek, kad tai yra informacija. Mes galim suprasti, su kuo mes turime santykį ir ar aš jaučiu ryšį su tuo ar ne. Ar aš vat, ar mum pakeliui, ar mūsų vertybės šiai akimirkai sutampa. Ar tai yra tai, ko aš tikiuosi, ar iš manęs tikisi, ar ne? Tai yra tiesiog santykių kūrimas. Bet ne tam, kad ten, sakykim, nuteisti žmogų, kad vat jisai darnoje jau, ar dar ne. Ir ne, tai taip, jeigu žmogus harmoningas, jisai bus harmoningas visur ir tas matysis. Matysis spalvose, matysis tekstūrose, matysis jo kalboje, ar ne? Bet čia turbūt daugiau svarbiau, turbūt, kad tai mums lengviau kurti santykius. Mes iš tikrųjų taip ir darom. Mes komunikuojam per savo išvaizdą ir sakome, man svarbu tai, mano vertybės, motyvai, siekiai, projekcijos yra tokios, ir tada aš ieškau žmonių, su kuriais man pakeliui. Aš su kuriais aš noriu susisieti, tarp kitko išvaizdą apie tai, jinai iš tikrųjų, jinai dar truputį žengia žingsnį į ateitį ir jinai reiškis kviečia tam tikrą terpę žmonių, su kuriais aš noriu, kurių noriu būti apsuptas. Tai yra kvietimas bendrauti. Ir man dar ateina mintis, kai mes kitame žmoguje matome, kaip mums atrodo, tai nedarna, mes labai lengvai galime pereiti tą tokį konfliktinį santykį, o už viso ko matyti priežastį, matyti vizualinę antropologiją, tą terminą, kur tu šiandien, kurio terminu pasidalinai, ir yra apie tai, kiekvieną išraišką, kiekvieną vizualinę išraišką, ar tai žmogaus rūbas, ar tai reklama kaip organizacijos rūbas, tai. Jinai turi savo priežastį, ir tada tu matydamas tas priežastis tiesiog gali pasirinkti, su kuria dalimi žmogaus, su kuria dalimi žmogaus išraiškos tu jauti santykį ir ryšį, kur veda į bendrą kūrybą. Ir matyt, mūsų tema šiandien yra apie
apie neįsisamintą vizualinę komunikaciją. O mano pašnekovė Olesė Kiekienė, įvaizdžio ir aprangos dizainerė, mados studijų programų autorė, mes ir bandom apčiuopti, kaip galima savo pajautimą apie kitą žmogų per vizualinę komunikaciją suvesti tai, kad mes galim kurti su kitu žmogum darnius ryšius. Taip. Ir kaip tau atrodo, kokiu būdu mes galime kitam žmogui per savo išraiškas parodyti, kokius ryšius mes norim su kuo turėti? Aš galvoju, kad visų pirma, tai pats pirmas santykis, kurį vertingiausia būtų sukurti, tai su savimi. Tai dažnai skamba frazės, mylėkim save, ten dar kažkokios panašios, ar ne, iš tikrųjų, tai pradžiai būtų gerai save pažinti. Tai labai smagu yra tą padaryti per daiktinę aplinką. Sakykime, išsirinkti tris grupes daiktų iš namų, iš savo aplinkos, galima iš rankinės, ir susidėti į tris grupes. Reiškia, daiktai, kurie būtų susiję su mano svajonėm, daiktai, kurie yra man svarbus, gal susiję su mano atsiminimais, ir daiktai, kurie man patinka. Susidedi ir apžvelgi tarsi neutraliai. Kas už tų daiktų yra, kokios jų savybės man patinka, ką jie man simbolizuoja, kas už to. Gali būt, kad aš išsirinksiu šviestuvą, bet už to šviestuvą stovės autentiškumas arba laisvė. Labai netikėta tai gali būt, ar ne, ką tau reiškia tas pasirinkimas, kurį tu padarei, kodėl tu jį išsirinkai, nes tu jį išsirinkai, jisai ne teleportavosi iš kosmoso, ar ne tas daiktas. Jisai yra tavo namuose, vadinasi, tu jį toleruoji dėl kažkokių priežasčių, ar ne? Tai susipažinus su savim, tada gali suprasti, ar tu nori tai toliau transliuoti. Kokias būsenas tu nori, gal čia mes net nekalbam apie kažkokius prekinius ženklus, kuriuos tu nori reprezentuoti, bet kokias būsenas aš noriu jausti kiekvieną dieną, kokias būsenas aš noriu transliuoti, su kuo aš noriu bendrauti, ką aš noriu kurti, aš esu kūrėjas, ar ne, kiekvieną dieną savo žodžiais, savo veiksmais, savo mintimis. Tai va tos būseno formavimas labai labai atsiranda per išvaizdą, būtent per medžiagiškumus, per spalvas, kaip mano kūnas jaučiasi mano rūbe, nes rūbas yra architektūra kūnui, ar ne, tai yra, jis gali kvepuoti, ar medžiaga švelniai liečiasi prie kūno, dėl to mano keičiasi kvepavimas, keičiasi savęs pajautimas, aš tampu švelnesnė, švelniau kalbu, švelniau saveikauju ir kuriu visai kitokį santykį be agresijos. Man dabar atėjo vaizdinys pelenės. Ir man atrodo, dar yra labai svarbu, kaip pasidedi daiktus, sau paklausti, koks yra to vaizdinio vizualinės komunikacijos pirmapradis šaltinis. Mhm. Nes menotyroje sako, kad net jeigu mes sąmoningai tam tikram vizualiniai išraiškai priduodam racionaliai savo sugalvotą reikšmę, jis vis tiek pasamoningai transliuoja tą reikšmę, kuri ateina iš pirmapradžio šaltinio. Ne? Taip. Nu ir jeigu pelenės metafora, jeigu aš atpažįstu, kad tai yra pelenės išraiška, tai iš principo pirmapradis yra šaltinis koks, kad aš gyvenime pati negaliu savo pasiimti, man iš išorės turi kažkas tai atnešti ir ypatingai vyrai man turi sunešti mano gerovę. Ir tada, o aš apsirengusi su pelenės fragmentais, einu ieškoti, nežinau, darbo ar ten projekto arba partnerių, tai iš principo aš jau siunčiu informaciją, kad aš nebūsiu lygiaverčiuose santykiuose, aš ieškau globėjo. Tai va čia toks vienas iš pavyzdžių, kur sau reikėtų atsakyti, kad na, klausimą, kokią aš informaciją transliuoju. Taip, ir čia tas labai gal svarbu dėl reiškės, kad tai būtų, mes tarsi užsikabinam žodinių simbolių arba
tokių iš ankstinių simbolių, kuriuos mes žinom, ar ne, užrašyta princesė ant marškinėlių. Ir atrodo, kad tai ir yra princesė, arba ten žinom, kad rožės yra moteriška ir jeigu ten yra suknelė su kažkam didelėm rožėm užvarytom ant kūno, jau aš ten moteriška, bet tai, kad aš pjaunu kaip traukinys per gatvę, tai niekaip nesusiję su tam tikru, ten, sakym, tam tikrom savybėm, kurias mes priskirtume moteriškumui. Bet jeigu tai yra švelnus audinys, kuris glaudžiasi prie mūsų odos, jeigu tai yra kvapas, kažkas tokio labai labai nekonkretaus, takaus, bėgančio, ar ne, juslinio, tai mes turim visai kitą modelį ir visai kitą išdavą ir žmogus gal neuždėtom, tai jis neuždėtais simboliais, bet jisai elgiasi kai taip, jisai kvepia tuo. Tai, žodžiu, visai kiti dalykai. Tai, kad nesikabinti iš ankstinio žinojimo, kas tai yra, o daugiau orientuotis į kas tai, kaip tai juntama, kaip aš jaučiuosi tuo atžvilgiu. Žinių radijo klausytojams priminsiu, kad laidos įrašą galėsite rasti Žinių radijo interneto svetainoje. Laida vedė Rasa Baltė Balčiūnienė. Iki. Ateities genas. Laidą Ateities genas rengė HAI verslo perkūrimo institutas. Gyva, autentiška, intuityvu.